Tai va, dabar norėjau pakalbėti apie vizualinį erdvės protą. Jis pasireiškia internete, jis pasireiškia palidovinėse nuotraukose, jis pasireiškia ir labiausiai jisai pasireiškia tai žemėlapiuose ir radio bangose. Radio bangos neegzistuoja, visa tai yra erdvės protas. Mūsų planeta yra ne tokia sena, bet supranti kaip yra. Kaip jūs paaiškintumėte tokį dalyką, kad žmonės ištyrinėjo visus planetos kampelius, ar ne? Žmonės ištyrė visus planetos kampelius. Bet kaip jūs paaiškintumėte, kaip žmonės galėjo įlysti į visas tas Marijanų įdubas, kaip jie galėjo išmatuoti plotį, ilgį, aukštį. Visa tai atsakymas yra tai, kad mūsų visata turi protą ir mūsų visata turi vizualinę nuovoką. Planetų žemėlapiai atsirado tada, kai planeta gimė. Bet planetai gimus žmonės neturėjo nei erdvėlaivių, nei mašinų, turėjo tik tai kompiuterius. Kompiuteriuose žmonės žvelgia į planetą taip, kaip mato kosmosas. Ir negana to, visa visata sudaryta iš dalelių, kurios turi protą. Aš esu dalelė, kuri neturi proto. Mano protas labai mažas, protelis. Bet visata, kuri pagimdė planetą, jinai mato visas jos paslaptis, supranti? Ir tai žmonės užfiksuoja šešėliniam internete, kompiuteriuose. Tai, ką mato visata ir ką jinai jaučia, kas yra, visa tai yra šešėliniuose kompiuteriuose. Ir jeigu visata žino visas planetos paslaptis ir visas planetos kerteles, tai atsakymas yra tik vienas. Šešėliniam internete nėra paslapčių. Ir dabar noriu pasakyti, kad apie muziką. Aš 2018 metais supratau, kad buvo keletas dainų apie mane, tačiau tik tai po 7 metų, skaitydamas knygas, domėdamasis literatūrą, aš supratau, kad man motinos praeituose gyvenimuose rašė dainas, kurias pats ir atlikdavau. Dabar tas dainas dainuoja kiti. Dabar mano dainas dainuoja kiti. Kodėl tos dainos mano? Nes tų dainų žodžius ir muziką sukūrė mano motinos. Supranti? Mano motinos. Ir jos sukūrė viską tik apie mane. Visas knygas parašė tik apie mane. O kodėl taip yra? Tai buvo todėl, kad kai aš gimiau gamtos planetoj, kiti žmonės planavo prieš mane sąmokslą. Manęs niekas nekentė. Ir mano motinos, kurios mane augino, buvo už mane atsakingos. Tai reiškia, jog jos mane turėjo pasmerkti gimti kaime. Kaime gimti buvo bausmė, supranti? Gimti kaime tai buvo bausmė. Motinos mane pasmerkė gimti kaime. Va ką noriu pasakyti. Ir po kurio laiko gamta pradėjo nykt, nes moterys verkė. Moterys verkė ne dėl to, kad jos ten dirbo ar ką, o dėl to, kad jos stebėjo visą planetą. Visoje planetoje buvo daugybė problemų ir depresijos dėl to, kad buvo labai daug gamtos. Ir dėl moterų verksmo, ir ne tik moterų verksmo, dėl knygų, kuriuose buvo prašinėjamas pasaulis toks, koks neegzistuoja, dėl tų knygų mane įkalindavo, kurios buvo prašytos, kai mane įkalindavo kaime, dėl tų knygų išnyko gamta ir pasirodė Rusino planeta, kurioje gyvensiu taip, kaip tose knygose, tik tai dar žiauriau. Tie kaimai buvo šalia labai didelių miestų, ten buvo labai daug miestų. Kaimai buvo pastatyti šalia miestų, į kuriuos negalėdavau patekti, nes ten būdavo labai daug rusų, supranti. Bet ką dar noriu pasakyti, tai va, motinos man rašė dainas. Motinos per visą milijoną metų man rašydavo dainas. Dėl šitos priežasties aš buvau įdarbintas atlikti jų dainas. Aš buvau įgaliotas atlikti motinų man parašytas dainas ir dėl šitos priežasties sakau, visos dainos, kurias parašė mano motinos, yra tik apie mane. Jos yra tik apie mane. Visos dainos parašytos buvo man, kurias atlikau, o dabar jas dainuoja kiti. Bet tos dainos yra tik apie mane. Tai va, ką norėjau pasakyti. Kitas dalykas – erdvės vizualinė nuovoka. Erdvė jaučia visus kampus, kurie yra mūsų planetoje ir
žemėlapis sudaromas ne iš palydovų, žemėlapis sudaromas kompiuteriui prisijungus prie šešėlinio interneto. Kompiuteriui prisijungus prie šešėlinio interneto yra sudaromas visos planetos žemėlapis su visais tais esančiais miestais realiu metu, realiu laiku. Supranti. Bet tai pasitiko, kad išnyko gamta ir mūsų planetoje yra labai mažai gyvenamos erdvės, dėl šitos priežasties Vilnius buvo pažymėtas kaip Maskva, nes paaiškėjus, kad nėra Rusijos, žmonės turėtų daug prastesnę savijautą ir nuotaiką dėl to, kad jeigu paaiškėtų tiesa, tai valdžiai būtų labai sunku suvaldyti žmonių neviltį ir net agresiją bei pyktį. Supranti? Žmonės žino visą planetos žemėlapį ne todėl, kad jie jas tyrė, o todėl, kad visą planetą stebi kosmosas. Kosmosas žino visos planetos faktiškai reljefinį žemėlapį. Supranti? Ir dar kitas dalykas. Venerui yra oras. Aš sapnavau, kad buvau nuleistas į Venerą erdvėlaiviu ir Veneroj yra oro. Ką tai reiškia? Jog kada nors Veneroje atsiras gyvybė. Bet tai taip pat reiškia tai, jog ta gyvybė atsiras tik tada, kai aš numirsiu ir prasidės Rusino planeta. Aš mačiau Veneros topografinį žemėlapį ir ten yra labai mažas sausumos plotas. Ten yra labai mažas sausumos plotelis. Ir aš noriu pasakyti dėl to, jog nuo pat visatos pradžios, kai gimiau planetoj, mane žmonės nemėgo ir jie planavo prieš mane sąmokslą. Už sąmokslą buvo atsakingos mano motinos, kurios mane globojo, augino ir prižiūrėjo. Dėl šitos priežasties jos rašė daug knygų apie mano gyvenimus ir atsitiko taip, kad išnykus gamtai atsirado Rusino planeta. O daugiau gyvenimo nebebus, sakau. Erdvės vizualinė nuovoka padeda kompiuteriuose užfiksuoti visą planetos fizinį ir politinį žemėlapį. Taip yra todėl, kad visata yra kalėjimas.